Sveiki, mano žiūrovai, kaip jums sekasi? Gal jau pasiilgot Minecraft'o? Tai šis video yra būtent jums. Taip, sveiki, atvykę prie naujo video ir šiandien žaisime Minecraft antrą epizodą. Jo, ilgai nežaidžiau visai, nes laiko nelabai turėjau ir šiaip rengėjau. Ką šiandien veiksim, manau, dirbėsim su ūkiu. Bandysim maistą gauti. Ir paskutinį kartą dirbam su villageriais, va. Ir palaukit, reikia pažiūrėti. Palauk, nors einu išsimiegosiu pirmą. Ir man labai maisto reikia, matau. Gerai, einu pažiūrėti, kaip villageriams sekas. Ir... Ok, dar turim 2 užaugusius, 2 neužaugusius. Man atrodo, kad tik tais buvo. Bet, na, dabar 4 bus. Tai gerai. Ir, blemba, išleiskit mane, ačiū. Ir jo, tikriausiai reikės jau gal deimantinės šarvus, nes aš realiai įperku, bet kažkaip vis negaunu, nežinau kodėl, bet... Gal šiandien gausim, nežinau, bet... Pirmą reikia, aišku, su fermą padirbėti. Pasiemu valgyt. Aš neturiu Ne, aš nieko realiai neturiu valgyt. Aš turiu vištienos biškį, bet... Aš tieks ar ne, nežinau. Nors turiu keptą žuvį, tai pavalgysim šitą. Jo, aš realiai pasidariau kontūrus, kur norėsiu šitą fermą daryti. Ir štai yra čionais. Visai gavos plokščią vietą. Čia dar biškį reikia medžius prakirst. Bam, vienas medis iškirstas. Antras medis iškirstas. Trečias medis iškirstas. Ketvirtas medis iškirstas. Ir kaip iškirtam viską. Na, tai dabar reikia palaukti, kol lapai nukris, o mes per tą laiką galim, manau, padaryti fermą. Ir vėl reikia žaisti su to vandeniu. Blemba, tingiu su to vandeniu, žiauriai žaisti. Galim čia tikriausiai padaryti kažkur vandens šaltinį. Jeigu paklausit, kodėl reikia fermas, tai manau ne dėl maisto, o dėl villagerių. Tai mes turime tokius villagerius, kurie superko maistą, pavyzdžiui, kaip morkos, bulves, javus, kažką dar panašaus. Ir mes jam auginsim tas bulves, morkos visokiausius, ir kai mes gausim tas bulves, parduosim jam už emeraldus, o mes už emeraldus gaunus per deimantinius šarvus. Visą realiai deimantinis setupą, visokiausių dar geriausių dylų, ką žinau. Tai jo, o toks bus mūsų biznis, labai geras biznis, žinau. Čia galim iškart pasimti, kad kažkaip čia reikia įdomiai sužaisti. Čia nebus visai kvadratinis, bus įdomios formos, toksai, manau. Važiuok, jau šokti, o, bet aš važiuoju būti čia. Susirinau, čia važiuoju būti. Čia važiuoju būti. Aš realiai ką tik supratau, aš galiu rimtai ir su vandeniu, tipo, kažkaip padaryti automatinį mechanizmą, kur, tipo, kai užaugo papelį, pasvaidyti kažkokią mygtuką gal, pavyzdžiui, ir kai pasvaidė mygtuką, išsipila vanduo, tau nuplauna visus tos. Nu, tipo, nukrenta. Jo, kažkaip panašiai. Taip, dabar kažkaip čia reikia įdomiai sužaisti to vandenį. Čia reikia pirmą eiti aptvert, manau, bet, na, galim dar šitą iškirst medį. Ir man kirvis sulūžo. Tai dabar tiesiog reikia rankiniu būdu kirst. Nors palaukit, aš prisiminiau, aš šiandien dariau treidą su villageriu, aš vėliau kiek kirvių prisipirkau. Aha. Tai galim pasimti, va, čia kažkur, palaukit, laikom. Jep, va, čia turim belę kiek kirvių. Tai pasimkim naują, pavyzdžiui. Realiai, manau, darysiu iš cobblestone, nors aš realiai, man atrodo, medienos turiu daugiau biškį, net nežinau. Na, reikia atkeptų. Pavyzdžiui, galim paskirstyti to taip, va. Na, dabar čia yra po 8, galime įdėti šitą. Na, dabar kiekvienai krosnai kepa po 4 vištienas, išskyrus šitą, nes šitą 8 buvo. Tai, jo, aš to pamiršau pasigaminti. Aš nežinau, kiek čia man netgi reikės. Galim pasimti, ką žinau, 3 stekus gal. Kur crafting table pas mane. Gerai, tvorą žiūrim, tikriausiai... Jo, tvoros, taip. Ai, čia 6 cobblestone, 6 tvoros gauna mane. Na, tai tikriausiai reikia pasimti, kiek galim. Gerai, pasidarėm virš steko biškį. Tai, ką žinau, pabandykim užpildyti, kiek galim.
Gal užtiks, bet reik pirmą apsirink čionais viską, nežinau. 11 aplinkų, okei. Tai, manau, galim pradėti. Na, bet kuriuo atveju einame namo. Dabar taip, dabar mums reikia išart žemę. Ir realiai sugalvot, kaip padaryti kažkur takelį. Dar kažko. Man kastuvą reikia norindamas padaryti kelią. Gerai, aš turiu ironą. Kur tas ironas mano? Aišku, turiu. Na, aš turiu vieną iron ingotą. Aš tą turiu, aišku, blokus, bet... dabar taip, pagaliukus turiu. Gerai. Pamiršau, kad turiu iron fermą. Bet koks skirtums? Gerai, kastuvukas. Nu, turiu su kuo išart žemę, tai problemos neturėtų būti labai daug. Gerai. Nuo kur pradėsim, kur čia gali būti ėjimas. Čia visai įdomiai, šiek patrau kaip ėjimas. Na va, maišiu kabulstoną ir, na, ką žinau visai. Net nežinau, čia man patinka. Kažko man dar čia trūksta labiau maišyti, net nežinau ko. Kas čia vyksta? Ką tik čia blokai glyčinasi labai, bet... Nesvarbu, manau. Pala, čia reikia vis kažkaip tą kelią tokį padaryti pradžioj, praeit pro kažkur. Čia žiauriai gerai sugalvot, pavyzdžiui, gal čia palei kraštą kažkai. Palaukit, galima auginti morkas, bulves, javus, burokėlius. Palauk, kas pas mane auga? Gerai, palaukit, pradėk. Morkas, javai. Jo, pas mane kiti dalykai auga. Nu, dar žinau, pumpkinai, arbūzai, bet čia, na, javas gerai bus kaip ir. Jo, man svarbiausia tie yra. Nors palaukit, realiai pumpkinas irgi geras yra. Gal čia kokį pumpkiną, tokį takelį, vat, atitiest. Manau, čia realiai pumpkinų vietą, tai čia mūsų visai nebloga. Jo, dabar tie pumpkinai augs tą pusę, nes realiai jie negali tenais užaugti. Tai čia dabar reikia palikti šitą visą laisvą vietą. Išskyrus vandenį, manau, čia vėliai galim uždėti torčius. Eik, tu savo šitų torčius turiu. Man šiandien labai nesiseka, nes man realiai reikia 3 torčių, nes yra 3 vandens šaltiniai, bet aš labai moku provas. Na, tą fermą reikia žiauriai gerai šviesti, nes kiek skaičiau, kad pumpkinai užaugtų, reikia šviesos labai daug, tai... Ką žinau, gal torčių padės. Aš nežinau, kodėl aš tiek daug torčių pasidariau. Ai, gerai. Na ja, tas sėdas blokas labai neišdrėksta, aš kaip matau. Na, ką padarysiu. Jo, dėsim, manau, va taip kažkaip kampė, vat. Nu, kaip ir apšviečiau, čia visai taip normaliai, sakyčiau, gavosi. Ir jo, tas labai neišdrėksta. Ką padarysi, bet jau, kaip matot, auga. Tai bent jau tas yra gerai. Gerai, dabar ką toliau? Ką mes darom toliau? Gal čia dar vieną liniją padaryti pumpkinų, pavyzdžiui. Šis pumpkinų visai čia daug reikės. Aš realiai žinau, kad egzistuoja pumpkinų ferma, tai mes gal visai ją padarytume, pavyzdžiui, nes aš žinau, 6 pumpkinus duoda vieną emeraldą, tai mes čia su tokiu kiekiu gautume realiai daug emeraldų, nes jeigu padarytume pumpkinų fermą.
Gerai, aš gal manau, kad kitą epizodą statysim, pavyzdžiui, kokias automatinės fermas, kaip tu moliūgų ferma. Žodžiu, žinau, kad egzistuoja pumpkin ferma. Tai čia visai galėtume daug gauti šitų pumpkinų, nes už 6 pumpkinus, kiek žinau, vienas emeraldas. Tai man atrodo, kol čia daug kuo daugiau pirksi, tuo pigiau bus. Tai pavyzdžiui, gali būti už vieną pumpkiną vienas emeraldas. Jo, man realiai atsibodo statyti ir šiaip tas video yra žiauriai ilgas gaunasi, tai net nebežinau, dar noriu statyti. Na, reikia pabaigti tikriausiai. Nu ką, pagaliau baigiau fermą. Ir jo, turime vat burokėlių, morkų, bulvių, sėklų, tų javų, bet neužteko sėklų. Aš aišku turiu žiauriai daug, bet jie yra tenais, toj skryniui, tai aš dabar žiauriai tinka atnešti viską. Bet aš manau, kad mūsų ferma yra baigta. Na ką, o dabar darysime tokį kaip ir automatinį dalyką, bet jis yra žiauriai easy. Tai ko mums reikės 2 hoperių, komposterio vieno ir 2 čestų. Tai pirmą mums reikia često ir reikia tada hoperio, kuris žiūri į čestą. Tada mums reikia komposterio ir reikia dar vieno piltuvo arba hoperio, kuris dedasi va čionai. Ir galų gale reikia često. Ir viskas. Čia yra visas automatinis dalykas. Tai kaip jis veikia? Čia įdedam į čestą, pavyzdžiui, kažkokius augalus ar sėklas, kažką panašaus. Tada jisai nueina į komposterį, kai komposteris užsipildo, šitas hoperis paima ir įdeda į čestą baunylą. Tai čia padarėme automatišką baunylą fermą. Tai čia yra žiauriai easy. Tiesiog. Jo, užtruko apie 30 sekundžių. Jo, dabar bus toje naktis, reikės eiti miegot, manau. Realiai aš galiu jums parodyti, kaip veikia tas mechanizmas čia. Žiauriai nesunku, nes, pavyzdžiui, aš iš Iron Golemo gaunu tas gėlytės ir aš tas gėlytės galiu įdėti tenais. Ir tada gausis taip, kad aš galiu patiesiot, pavyzdžiui, su šitom sėklom. Aš turiu šitas sėklas, pavyzdžiui. Ir aš įdėsiu tą čestą, pavyzdžiui, vieną bent palanom. Nu, palaukit. Ir va, matot? Matot, šitas va hoperis, va, jamai ten pildos. Ir va čia dedasi baunylos. Tai va, kaip veikia visos šitos. Ir va, pasibaigė, nebeturim daugiau sėklų, bet gavome už tai 2 baunylus. Wow. Jo, tai aš dabar noriu šitą padaryti, pavyzdžiui, taip va. Ir taip va, jau dabar galim naimti. Dabar gausim. Wow, vieną sėklą. Tiesiog perfekt, manau. Čia 3 bent jau gavo. Gerai, vakam bus naudojamasis šitas dalykas. Ir jūs nepatikėsit, kiek aš turiu toj senoj fermai tų paprastų sėklų. Tiesiog milijoną turiu realiai. Tai aš sudėsiu komposterį tikriausiai. Ir gausime baunylą. Pasirodo, aš turėjau šitų sėklų žiauriai daug. Ir aš nesmau, kaip aš nepamačiau, bet... Na, kažkaip nepamačiau, kad aš turėjau žiauriai daug sėklų čia nais. Jo, mes galėsim realiai sukišti komposterį visas sėklos. Ir va, bus kietai. Nu ką, pasodinau viską, aš nežinau, kaip aš nepastebėjau, aš tiesiog tikriausiai net netidarau to čestą. Ir žiūrėk, turim burokėlių užaugusių, morkų užaugusių. Visai daug ko turim užaugusių. Jo. Tai jau manau, kad šiandien čia ir užbaisime. Gal nelabai buvo įdomus epizodas, žinau, bet aš filmuoju ir tai virš valandos. Nežinau, kodėl taip užsisunkinau savo gyvenimą, bet tiesiog, jo. Tai manau, kad kitą epizodą jau kokius diamantinius šarvus, gal pavyzdžiui, jo, manau visą diamantinį setupą pasidarysime. Tos įrankius, šarvus ir tiesiog kažką dar, gal pragarą naisi, nežinau. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Damkės. Visą gerą.